Jeigu pamatote parkritusi kažkur žmogų, jam reikia pagalbos, neignoruokite. Pirmas dalykas, jeigu matote kažkur gulintį žmogų, ką jūs darote? Pripuolate prie jo, pagarbiai, sugriebę už pečių į pakratote ir garsiai į jausį paklausite. Kas atsitiko? Ar viskas gerai? Jeigu žmogus nereaguoja, tai jau yra problema. Ką reikia daryti? Jam reikia tikrinti kvepavimą, ar jisai kvepuoja. Kvepavimo tikrinimas vyksta taip. Ranką padedame ant kaktos, galvą atlenkiame atgal, su kita ranka pakeliame smakrą, taip ir atidarome kvepavimo takai. Ausį pridedame prie burnos, klausome, jaučiame ir žiūrime į krūtinę, ar jinai kilnojasi. 10 sekundžių. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeigu žmogus nekvepuoja arba kvepuoja nenormaliai, triukšmingai, vadinasi, jam sustojasi širdis, jam reikia skubios medicinos pagalbos. Sekantis žingsnis, ką mes turime padaryti, tai yra išsikviesti pagalbą. Jeigu yra aplinkinių žmonių, deleguokite šias užduotis kitiems. Pavyzdžiui, Ramunė, skambink 033, kvies greitąją medicinos pagalbą. Taip pat atnešk defibriliatorių. Kol Ramunė kviečia greitąją medicinos pagalbą, aš pradedu gyvenimą krūtinės paspaudimais. Paspaudimai yra daromi greitai ir giliai. Labai svarbi yra jūsų kūno pozicija, kojas paraleliai manekenui, delno pagrindas yra ant krūtinkaulio vidurio, pas mane tai yra šita vieta, manekenė būtų yra šita vieta. Rankos suneriamos, labai svarbu, alkūnės ištiestos, jūsų kūnas, kūno masės centras yra lygiai virš manekeno vidurio. Paspaudimus darome 100-120 kartų per minutę, 5-6 cm gylio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ir jos tęsiame, iki kol atvyksta greitoji medicinos pagalba. Jeigu nuvargstate, paprašykite kitų žmonių, kad jūs pakeistų. Po 6 minučių, jeigu vis dar nevyko greitoji medicinos pagalba, neturite defibriliatoriaus, į kūne esantis deguonis jau būna dažniausiai sunaudotas, smegenys nėra aprūpinamos ir padidėja šansas, kad jos pradės vėl atmirinėti. Jums reikia pradėti įpūtimus, padarius 30 suspaudimų, darote 2 įpūtimus. Tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Dabar turime daryti 2 įpūtimus. Vėl atidarome kvepavimo takus, paverčiame galvą su dešinę ranką, su kairę pakeliame smakrą, pridedame lūpas glaudžiai aplink kito žmogaus lūpas ir darome 2 trumpus mažus įpūtimus. 1, 2. Krūtinė turi pasikelti ir tęsime toliau paspaudimus. Šį gyvinimą tęsime iki kol atvyks greitoji medicinos pagalba arba kol atvyks defibriliatorius. Taip pat plačiai žinomas kaip elektrošokas. Jo matau, Ramunė, mano kolega, atneša defibriliatorių. Jinai atidarys defibriliatorių. Tai yra labai išmanus prietaisas, kuris jums sako funkcijas, ką jums reikia daryti, ką jums reikia padaryti. Tai yra defibriliatorių įjungti žalią mygtuką, kad jisai įsijungtų. Įjungkite elektrodus. Defibriliatorius liepia mums įjungti elektrodus. Tai yra prijungiame vieną laido galą prie vienintelės skylės esančiame defibriliatoriui. Įjungkite elektrodus. Ir kitus dalykus dedame ant žmogaus krūtinės tose vietose, kad per širdį naitų elektros srovė. Žmogaus širdis yra kairėje pusėje. Pasibėgti, kad paspaudimai yra nepertraukiami, kol yra daromi krūtinės paspaudimai. Ir defibriliatorius yra prijungiamas. Ramunė prijungia vieną elektrodą. Prijungia antrą elektrodą. Įjungkite elektrodus. Atsitraukite. Defibriliatoriui liepus atsitraukite. Liepite. Kitiems žmonėms liepite atsitraukti taip pat. Tuomet defibriliatorius pradeda krauti bateriją elektrošokui. Jūs tęsite krūtinės paspaudimus. Atsitraukite, spauskite defibriliacijos. Užtikrinate, kad kiti žmonės atsitraukia ir spaudžiate defibriliacijos mygtuką. Taip yra suteikiamas elektrošokas ir tęsite paspaudimus. Šiuo atveju žmogus pradeda kosyti, rodyti gyvybę ženklus, atrodo, kad jis, jo širdis vėl pradėjo veikti. Ką mes darome? Jį turime
paversti ant kairiojo šono į atsigavimo poziciją, kad jeigu jo skrandžio turinys vėl sukiltų, jisai nepatektų į plaučius ir jeigu jo liežuvis užkristų ant kvepavimo takų, kad kvepavimas nebūtų dėl to sutrikdytas. Tai sveikinu atgaivinu žmogų.